Labas visiems įsijungusiems šį naują vlogą mano. Atvykom į Palangą HBH pavalgyti. Taip sėdim su vyru, galvojam, kada paskutinį kartą buvom čia. Nepamenu, pavalgysim, užsisakėm visokiausių nesąmonėlių ir tada eisim pasivaikščioti čia į mišką, nes labai daug yra įvairiausių gyvūnų. Žiauriai yra prasiplėtęs HBH, tai eisim pasižiūrėti. Visai neblogai pavalgėm, iš tiesų buvo tikrai skaniai ir daug visko užsisakėm, bet patiko visas maistas. Atėjom pasivaikščioti į, kaip čia, žvėryną, kaip jisai vadinasi. Vienam suaugusiam kainavo 5 eurai. Tai įdomių gyvūnų, iš tiesų labai faina. Tai patiko visokiausi tie ožiukai, kai jie prieina, kadangi laisvai vaikšto. Tai smagu čia su vaikais, tai tikrai. Dabar einam šiaip po mišką pasivaikščioti. Aišku, pats geriausias kampas filmuoti, kai saulė šviečia į akis. Tai bus susivėpus ir susivėlus. Kadangi oras jau pasitaisė, jau kelinta diena. Buvom prieš kelias dienas HBH, ten pasivaikščiom, labai faina buvo. Dabar su tavim vaikščiom po apylinkės, nes ką tik užmigo, palūžo, tai galvoju pasivaikščiosiu. Aišku, vėjas didelis. Tai pasveikom. Pasirodo, žinot, kas buvo, pati net nežinau, pirmą kartą išgirdau, kad tokia tridienė karštinė, nei girdėjus, nei mačius, nei skaičius, nei domėjaus, nei iš aplinkinių nesu girdėjusi, nei mano sūnus nėra sirgęs vyresnysis. Kažkokia tridienė karštinė. Žodžiu, kažkokia nesąmonė, kosmos. Tikrai, vis tiek maždaug žinom tas tokias pagrindinės ligas iš brolių, seserų, iš aplinkinių vaikų ir taip toliau. Bet apie šitą ligą tikrai nebuvau girdėjus ir kai išgirdau, taip juokas paėmė. Man iš pradžių pasirodė ne kaip tridienio, o kaip triedligė kažkokia. Mano vyro brolio žmona parašė, greičiausiai tai ir bus tridienė pagal simptomus. Aišku, aš po to jau pasidomėjau, viskas aišku buvo, kad tai tridienė, kadangi Tajus karščiavo 3 dienas, taip gan aukšta temperatūra buvo ir po to
Kaip jinai man pasakė, kad gali išberti tokiom dėmelėms pogelės, tai taip ir buvo, žinokit. 4 dieną jį taip gan stipriai išberė ir veiduką, ir pilvuką, kaklą. Tai va, prasirgom tokią ligą. Gerai, kad čia tik 3 dienos ir tai buvo. Pasiruošėm važiuoti į Palangą. Kodėl dūsauju? Todėl, kad, žinokit, pavargau. Pavargau nuo to tokio trankymosi. Žodžiu, nei pastovės vietos, nei pastovės rutinos. Čia apie kažkokią veido priežiūros, tai čia visiškai patyliu. Tikriausiai jau kitą savaitę važiuosim į Vilnių, tai ten apsistosim šiek tiek ilgiau. Bet aš viską papasakosiu. Plaukai irgi, vien žodžiu, vaizdas matosi, čia nėra ko šnekėti. Nereikia komentarų. Mano oda taip supyks. Ir aš pat jau supykus visą ant savęs, kad visiškai pamiršau. Nes, kaip gali turėti kasdienę rutiną, kaip tu esi atostogų režime. Žodžiu, bardakėlis. Aš labai nemėgstu tokio, kai nėra pastovumo. Ir pavargau, žinokit. Žiauriai piktai atrodau. Dar kažko gerklė skauda. Tai jo, su tais daiktais, tai sakau, realiai galim gyventi automobilį, nes ką parsivežėm, viską visada vežiojamės. Vis tiek reikia viską išsikrauti, žiūrint pagal situaciją, kur važiuoji. Jeigu pas vienų tėvų vežėsi tą, jeigu pas kitų tą, jeigu šiaip kažkur važiuoji, pasiemi kažką, kitus daiktus palieki. Žodžiu, aš per tašes tai jau čia kiaurai išilgai einu, atsikeli, greit užkandi, kur varom. Nežinau, tiesiog varom. Jau žinau, kad sakau, atostogas man labai iš tiesų vargina, kai grįžtam į Lietuvą, kai nėra savo vietos, tai... Kad tik grįžom iš priėmimo skyriaus, buvom su reikalais nuvažiavę. Žodžiu, Tajui vėl kažkas atsitiko, labai stipriai išberė ir tiesiog nuvežėm parodyti gydytojo, nes jeigu girdis pašaliniai garsai ten, atsiprašau, darbuojasi žmonės. Važiavome į priėmimo skyrių, tai greitai priėmė, padarė tyrimus, pasirodo, kad jam yra kažkoks birimas nuo alergijos, o nuo ko alergija, niekas negali pasakyti. Kaip gydytojas sakė, jūs patys žinot, ką naujo jam davėt, nes jie nedaro tokių jau labai išsamių tyrimų tokiems mažiukams, tai negalėjau pasakyti nuo ko. Žodžiu, tik tai geriamų tokį sirupą liepė pagert, kad tiesiog nuramintų tas visas žaizdelės, žaizdelių nėra, bet tokie spogeliai labai baisus. Tai. Bet sakė, jie yra šiek tiek tokie migdantis, atpalaiduojantis, tai gal labiau geriau miegos, išsimiegos. Nes beveik 2 naktis, taip sunkiai bemiego, aš šiaip šią naktį iš vis su rūbais miegojau, ką miegojau, tiesiog sėdėjau ir budėjau. Kiekvienas pogelį žiūrėjau, nes iš pradžių išberė tik pėdutes, taip
tokiu labai smulkiu, kaip alerginis, kaip dilgėlė, kad būtų nudilginusi. O po to tik vakare pastebėjau, kad labai čia atsirado va šitoj vietoje tokių jau gan pavienių stiprių spogų ir ant veiduko, ir čia ant akytės. Žodžiu, o naktį tai iš vis pradėjo taip daugėt, šįryt atsikėlė, tai žiauriai tokie iškilus, žinot, ne to, kad tokie dėmelį, bet iškilus tokie. Tai, visko, žinot, tam internete gali ten prisigydyti, nusigydyti ir taip toliau. Ten mažiau skaityti, bet aišku vis tiek smalsu pasižiūrėti, pasieškoti kažkokios informacijos, nes, tie spuogai beveik visi vienodai, tie bėrimai, ką ten rodo, tai ligų ten visokiausių milijonus. Žodžiu, galvom važiuojame priimamai, nusiraminsim nors šiek tiek, tai viskas, kaip pasakyti, įtarė alergiją, nes pagal kraujo tyrimą darė iš piršto, yra padidėjęs kažkoks alerginis kažkoks ten žymuo. Žodžiu, kažko yra alergija. Nespėjom prasirgti 3 dieną. Kiek čia praėjo savaitę gal ir vėl bėrimai. Temperatūros nebuvo daug, nebuvo aukšta, bet buvo kelis kartus. Ir aišku, tas toks neramumas, zizlumas, bet kai viskas gerai, jis ir namus verčia ir valgo, viskas ok. Labai įdomi iš tikrųjų vaikas. Žiūri, tuos spuogus atrodo žiauriai jam skauda arba niešti, o jis varo. Varo per lovas, varo per spinteles, per viską, žodžiu, uraganas. Tai vėl turėjom važiuoti į Vilnių. Čia toks kaip užburtas ratas, nepaleidžia mūsų į tą Vilnių važiuoti kažkaip. Gal ir to važiuosim, nežinau, pažiūrėsim, pamatysit, aišku. Ko mes tą Vilnių iš vis tiek grūdamės, sužinosit, kitam vlogui greičiau, gal aš tam nežinau. Vis kažkaip atrodo, čia pasveiko tais, jau čia važiuosim, bet gražios dienos, galvoju, vis tiek prie jūros, gražios dienos labiau noris prie jūros, nei ant asfalto, ten būti Vilnių įdusti dulkėse, tai važiavom ir Klaipėdą, ir Palangą. Klaipėdą, man atrodo, 4 kartų jo važiavom. Tai jau kaip čia orai subjūro, sako važiuojam, niekur nevažiuojam, nes stiko gyvenimas, kaip čia pasakyti. Tai tokie reikalai, aš pat irgi dabar sėdžiu, bijau garsiau pradėti kalbėti, nes aš to pradėsiu kosėti, man tas toks sausas, visada irgi kažkoks kosulys. Žodžiu, taip įgyvenam. Turiu tokią programėlę, pavyzdžiui, Vilnius gyvas. Kiekvieną dieną yra tiek nemokamų renginių, ar ne? Mes turime dainų šventę, mes turime, ežerus, kartas, nebūtinai visada poilsis yra pigus. O jeigu jau nusprendžia... Vyras tėvų balkone daro terasinės lenteles. Tai kovo einu patikrinsi. Žinot, reikia vyrus prižiūrėti vis tiek, nes darbų vadovas kažkas turi būti. O tai darbų vadovės aš. Tai pasižiūrėsi, kaip ten vyksta darbai. Čia irgi pavaduotojai vaikšto. Nekokius prekinės išvaizdos aš dabar atrodau. Bet žodžiu, filmuoju iš automobilio. Vairuotojas naujasis mano. Ką mes veikiam? Važiuojam į Vilnių. Tai pasimėjau kamerą greitai, kad ne kamerą, telefoną, aš meluoju. Tai pasimėjau, kad užbaigti šitą vlogą. Tiesiog noriu pasakyti ačiū, kad žiūrėjot šitą vlogą, ačiū, kad buvot su manim. Ir susitinkam kitame vloge. Ačiū ir ate. Ate!